Šio vakaro pinigų kartos svečias, verslininkas Ilja Laursas. Labas vakaras, Ilja. Sveiki. Jūs neseniai išrinko tokių įdomių titulų, galbūt net šiek tiek dviprasmiškai. Geidžiamiausias darbdavys. Na, toks kaip svajonių jaunikis. Ne? Nu, man norisi tikėti, kad tai atspindi profesionalų dėmesį. Ir tik tai profesionalų. Ką tai reiškia? Geidžiamiausias darbdavys. Žinot, aš pagalvoju, kad jisai truputėlį, aišku, labai smagu tokį titulą turėti, bet jisai truputėlį neturi prasmės. Nes be abejo, tie visi rinkimai vyko pagal išorinius parametrus. Kiek aš skaičiau, pagrindinis buvo inovatoriškumas, inovacinis požiūris į verslą, į sandarą, į įdarbinimą. Bet pagal apibrėžimą tai yra išorinis, tai yra atnesas iš vidaus, nes matyt, niekas iš apklausų neturėjo galimybės dirbti konkrečiai tiesiogiai su manim arba mano įmonė. Nebuvo infiltruoti komisijos nariai. Aš tikiuosi, kad ne, nes ten skelbė tą skaičių žmonių, kurie dalyvavo apklausoj, tai tikrai šiek tiek daugiau negu Lietuvoje, nors kada esu įdarbinęs, tai tikrai netgi fiziškai. Tai nebuvo įmanoma, taigi tikrai malonu, bet iš kitos pusės vėlgi tai spindi matyti greičiausiai tik tai išorinį. Gerai, o dabar pasukime šiek tiek į šoną, bet nuo titulo, bet apskritai, kas tai yra geidžiamas darbdavys? Kokios turėtų būti darbdavio savybės, arba kokios jos jau yra turbūt vakarų pasaulyje, kad jis būtų iš tikrųjų geidžiamas, kad jisai galėtų atsirinkinėti geriausius iš geriausių? Šiaip irgi tą formuluotę matyt neturi vienodo atsakymo, nes kiekvienas žmogus gyvenime turi skirtingus vertinimo kriterijus. Vienam yra svarbu tiesiog jauki aplinka. Jam gal mažiau įdomus pinigai, jam tiesiog smagu ateiti į darbą, jaukiai jaustis, dirbti su žmonėm, kuriem patinka, patogiai vietoje sėdėti, patogiai susitikimą turėti ir panašiai, ir gal mažiau rūpi pinigai. Taigi darbdavys, kuris užtikrina tokią komfortišką psichologinę gal aplinką, konkrečiai tokiem darbuotojui būtų geidžiamiausias. Ir atvirkščiai, yra žmonių, kurie sako, nu, žinot, šiuo metu man rūpi pinigai, man mažiau svarbu ten, kokio dydžio ofise aš sėdėsiu, ar ten bus ten stalas pingpongo ar nebus, bet jeigu darbdavys visą tą gerovę man padės į vokelį, perkeliame prasmenį tiesiog. Ir visą tai monetizuos, aš geriau gausiu papildomų 10 eurų, bet turėsiu mažesnį stalą, tai yra ir tokių. Ar galima sakyti, kad skirtingai išsivysčiusiose ekonominėse šalyse tie kriterijai yra skirtingi? Tai yra, na, pavyzdžiui, galbūt Lietuvoje iš tikrųjų. Svarbu, kad atlyginimą mokėtų. Gali ir vokeliuose atlyginimą mokėtų, bet svarbu, kad mokėtų. Tuo tarpu Jungtinėse valstijose, galbūt tose pažangiose įmonėse, ten yra visas kompleksas. Ar tai yra, galima susijęti su ekonominiu išsivystymu arba raida? Šiaip toksai vienas šokiruojantis pakankamai faktas, kur tikrai susiduriu atvažiavęs tą pačią Ameriką, pamatęs darbo vietas, darbo aplinką, yra ant kiek spartaniškos ir ant kiek paprastos. Jos yra sulyginus netgi, sakysime, su lietuvišku vidurkiu. Tie ofisai, tie stalai, ta erdvė, sakysim, kvadratiniai metrai ir panašiai, ką mes matome Lietuvoje, sakysime, standartinėse profesijose, ten juristas ar programuotojas yra daug prabangesni, negu galėtumėm laukti ir matyti Amerikoje. Ir toksai, mano gal toksai vienas gyvenimo momentų, kai supratau, tikrai niekad nenoriu dirbti korporacijose, buvo, kai aš apsilankau Intelėje. Ir nežinau, gal teko jums ar skaitytojams, lankytojams, žiūrėtojams matyti tą cubicle tokį principą, reiškia, kur kiekvienas žmogus turi atindrėžtą ten vienas iš vieno kvadratinio metrio erdvę, tau mažas staliukas ir panašiai. Tai pusė dalinio tą filmą matė, bet kai aš aplankiau tokiam iškentėl gamykloje ir pamačiau, kad ne tik tai sėdė žmonės tose kvadratinėse metruose, bet kiekvieno ir jų vardas, pavardė ir barkodas. Kad kiekvieną rytę menedžeris, reiškia, skenuoja, kaip atsiprašau, gyvūnus, kad va šitas yra darbe, šito nėra, tai supratau, kad vis dėlto čia Europoje dirbti kažkiek tai komfortiškiau. Turėjau po to pokalbį su Intelio vadais ir man tiesiog natūraliai kilo klausimas. Ir sakau, nu, žinote, iš tikrųjų žmonės pasisurgo tiek, kad jie teoriškai galėtų savo patys leisti išsipirkti ten prabangiausio ofisą kiekvienas. Ir labai įdomus buvo atsakymas, kad Amerikoje žmonės į darbą žiūri visų pirma kaip į pinigų šaltinį. Ir sako, be abejo, kompanijos eksperimentuoja, kokie santykiai, sakysime, uždirbamų pinigų skirti, kaip atlyginimus ir kokie socialiniai gerovė toj kompanijai. Ir sako, galiausia konkurencija suvedė į tai, kad žmonės pasirenka gauti didesnį atlyginimą, bet turės stipresnę aplinką. Ir tai labai būdinga tokiom didžiom korporacijom, kaip Intelis, kaip Microsoftas. Ir čia irgi pabrėžiu, kad tas pats Microsoftas, kaip pas mus, žinau, gerovės ten turto karalius, teko lankytis 8 žmogų Microsoft'e ofise, tai tikrai labai aukštų pareigų žmogus uždirbantis 8 ženklus per metus, kuris turi ofise nedaug didesnį negu pas mus paprasta virtuvė standartinė su paprastom kėdėm ir stalais. O pažvelkime dabar į Lietuvą, jo labiau, kad jūsų dabartiniai verslai yra vykdomi Lietuvoje. Pakankamai nemažas nedarbo lygis mūsų šalyje yra ir to pačiu metu skundžiamasi, kad trūksta specialistų ir už gerą atlyginimą trūksta specialistų. Tai dabar, kai jūs ėmėtės veiklos aktyvios Lietuvoje, keliose skirtingose įmonėse, startuoliais,
Koks jūsų pirmas įspūdis buvo apie darbuotojų ir darbdavių santykį ir būtent va tą darbo jėgos rinką? Manau, kad teisingai būtų pasakyti, kad yra tam tikros vertikalės arba specializacijos rytis, kur Lietuva turi pakankamai gerų specialistų. Viena iš jų, pavyzdžiui, inžinierija programavimas. Taip pat teisingai būtų pasakyti, kad yra sritis, kur Lietuvių objektyviai turi labai mažai patirties. Tai yra pardavimai, rinkodarai, kiti tokie tradiciniškai kapitalistiniai verslai, nes objektyviai mūsų visai ekonomikai, kai yra 20 metų, tai negalėjo netgi teoriškai susikurti geras know-how, žinios, patirtis, menedžeriai, kurie supranta tą sritį, taigi atotrukis vatosios sritis yra žiaurus. Trečias dalykas, be abejo, vis tiek Lietuva yra labai maža rinka. Tai reiškia, kad kiekvienoje srityje yra tik tai tiek specialistų visoje šalyje. Ir jeigu tu augini kompaniją virš kažkokio tai skaičiaus, ir tarp kitų jisai nėra, turim ne žmonių skaičiaus, jisai nėra ypatingai didelis, mano vertinimu, apie 50-100 žmonių. Jeigu tu jau virš tą lygį pasieki, tai tu neišvengiamai jau pradedi jausti, kad va, tos srities specialistų Lietuvoje tikrai trūksta. Pradedi išžvalgytis ir nu du variantai, arba ekspertizės centrą statyti kitur, tarkime, kai mes iš pradžių statėme savo ofiso Silicio slėnyje, visų pirma, tai buvo pardavimai rinkodara, nes tai buvo jautriausios rytis, kur Lietuvoje tiesiog nėra specialistų ir taškas. Va, ir tai pradeda jaustis ir kitose srityse. Netgi vieną tašką priėmė, kai netgi programistų trūkumą jautėme pakankamai aukštą, nes nu, vis tiek Lietuvoje yra maža rinka. Ką darot? Ką tokiais atvejais darot? Outsourcinat iš kitų valstybių ar bandot užsiauginti? Nu, vėlgi, mano kompanijos atžvilgiu mes padarėm paprastą sprendimą, kad mes norime plėstis būtent Silicio slėnyje, nes, žinote, kaip Holivudo aktoriai labiausia trinasi aplink Holivudą. Tai ir programuotojai stipriausi, jų daugiausia kažkiek tai linkia koncentruotis ties būtent Silicio slėnyje, nes tai yra tas pats Holivudas, tik tai kompiuteriai. Taigi mes nusprendėme, kad mes norime plėstis tenai, nes tas greitis, ta kokybė, ta specializacija, kvalifikacija, kurią mes gavome tenai, tegu ir už brangesnę kainą, vis tiek man buvo daug svarbesnė, priimtinesnė negu bandyti, ar tai, reiškia, ruošti tos specialistus, tai užtruktų metus. Taigi mūsų konkrečiai atveju buvo pasirinkimas tiesiog plėstis tenai. O dabar iš lietuvių, kuriuos jūs samdot, koks jūsų įspūdis apie lietuvius darbuotojus, kokia jūs stiprioji ir silpnoji vieta? Būtent kurie galbūt dirba pas jūs. Gal išskirsiu po vieną stiprią, vieną silpną, jo būtų objektyviai. Tai visų pirma, dabar aš daugiau investuoju, taigi tiesiogiai žmonių gal mažiau samdau negu kažkada esi, taigi daryti išvadas apie darbo rinką nebūtų gal visai teisinga, bet kas man patinka, kad lietuviai kaip ir europiečiai, jie dar išlaiko darbę labai daug tokių žmoniškų vertybių. Kitai žodžiais, europiečiai ne visai žiūri į darbą kaip į pagrindinį ar vienintelį pajamų šaltinį ir viskas, jie žiūri taip labiau, kaip, sakysime, aš kartais tą taikau palyginimą šeimos modelį. Tai yra mano šeima, tai yra mano draugai, tai yra žmonės, su kuriais aš bendrauju, kuriais aš jaučiu komfortiškai, ten einu į žygį, ten savaitgalį švenčiu, ten bendrus kažkokias tai šventės ir panašiai. Taigi tas žmogiškumas labai, man asmeniškai, nu, noris tikėti, kaip europiečių imponuoja. Va, ir ko aš ne visai pastebėjau Amerikoje, nes ten labiau modelis dominuoja toksai sporto klubo. Mes renkame pas save žvaigždės, kurie privalo mėtyti tritaškius. Jeigu jie nemeto tritaškių, tai tada švogeris, brolis, nesvarbu, mes tave išmetam iš to sporto klubo, pasiimam kitą. Vėlgi tas pragmatiškumas, kuris, reiškia, gal tikslo pasiekimo funkcijų yra naudingesnis, nes be abejo, nu, daug lengviau mėtyti daug tritaškių, kai tu va, tokiu principu statai savo komandą. Bet pakeliu tu nesukuri visai komfortiškos aplinkos, bent jau europiečiai. Vėlgi tai yra jų vertybių rinkinys, jei gal jaučiasi komfortiškai va, tokio aplinko gyvenami, jokių būdų negalima sakyti, kad tai geriau blogiau, bet tai yra kitaip ir tas man imponuoja Lietuvoje daug daugiau negu Amerikoje. Bet ta pati stiprybė, jinai tuo pačiu atsiliepia ir našumui. Ir mano galva, jeigu tu vertini tik tai našumą, tarkime, kiek pinigų gali uždirbti kompanija, tai be abejo, tokia griežtai valdoma kompanija su labai tokiais nežmoniškais principais, jinai tą tikslą pasiekia greičiau. Taigi konkurencinė prasme, labai dažnai jų kompanijos yra stipresnės verslo prasme negu europietiškos, tame tarpe lietuviškos, nes jie greičiau ir geriau pasiekia tų tikslų. Ir pabaigai, žvelgiant į galbūt kelių metų perspektyvą ir kalbant apie progresyvės įmonės ir progresyvius darbuotojus, progresyvės profesijas, kurios gali būti Lietuvoje, na, įsivaizduokime, mus žiūri dabar koks 11-okas ar 12-okas. Ką jūs jiems pasiūlytumėt su ta intencija, kad baigę studijas jis galėtų, pavyzdžiui, dirbti pas jūs ar kitoje progresyvioje kompanijoje? Tikiu, kad technologinis fokusas Lietuvos šalies pasirinktas yra teisingas.
su visa pagarba žemės ūkiui, bet pasiekti tą našumo lygį, kuris užtikrintų tą vidutinį europietišką atlyginimo lygį žemdirbiui yra be galo sunku, tai yra metai dešimtmečiai investicijų, tai yra labai dideli pinigai kapitalas. Taigi tuose srityse senoji ekonomikoje mums konkuruoti su šalim, kurios yra toli jau nuvažiavę, yra labai sunku. Kodėl man patinka technologijos, kad tai yra tas rytis, kur nereikalauja ypatingai daug kapitalo, tavo kapitalas yra tavo kūrybingumas, tavo išsilavinimas, tavo sugebėjimai, tavo protas. Taigi tai yra tas, kuris vienodai yra pasiskirtęs, nori įsitikėti visam pasaulyje. Va, ir iš kitos pusės, jeigu žiūrėsime tiesiog į labai aukštą lygmenį, ekonomikoje nauja vertė sukūrima yra būtent tuose srityse, kur technologijos kažką tai pakeičia. Kitai žodžiais, jeigu ten žemės ūkis atnešdavo kažkiek tai gerovės, tai ta gerovė tokia yra ir tiek ir bus, ir ten tik tai kalba eina apie pyragų dalinimąsi. Kas daugiau pas kaimyną, pas lenkus, ar ten pas latvius, ar pas baltarusus atitems tą gabaliuką pyragų, tai yra tas stumdymas pirmyn atgal, tai yra labai daug, sakysime, pastangų, labai maža vertė, bet technologijos jos kaip reiškia, visato erdvė yra sukuriama iš ničnieko, jos taip pat sukuria tą naują vertę, kurie anksčiau neegzistavo ir tos vertės yra daug daugiau negu tos tradicinės, taigi jeigu mes norime kelti galiausią gerovę, gerovė tai yra ekonominis rodiklis, jisai susiveda tiek iš našumo, tiek iš kitų faktorių, taigi daug lengviau, daug naudingiau, su daug didesnį tikimybę mes tą gerovę pasiimsime, jeigu mes dirbsime būtent technologinėse srityse. Nu, tai reiškia viskas, tai yra nuo programavimo iki naujųjų mokslų, reiškia, iki galimybės, reiškia, ir priemonių valdyti tas technologijas ir panašiai, bet nu, jeigu vieno žodžio, tai būtų technologija. Kągi, dėkoju, tai buvo Ilja Laursas, išrinktas šiuo metu geidžiamiausių darbdavių. Smagus įvertinimas, sėkmės jūsų darbuose, o mes tęsime pinigų kartą toliau. Dėkui. Ačiū.